Mėlyjei, didysis šeštadienis yra labai tyli, tokia tuščia diena. Labai primena mūsų dabartinį laiką, kur viskas labai labai nurimė. Bet vakare jau laukiam velyknakčio, pačio svarbiausio visų metų momentu, kai švesim du dalykus. Vienas tai šventosios Dievo tautos perėjimas iš vergystės į laisvę. Ir pats svarbiausias be abejo Jėzaus prisikėlimas, perėjimas iš mirties į gyvenimą. Šie metai bus išskirtiniai. Kaip ir daugelis katalikų visame pasaulyje į velyknakčio pamaldas, į Velykų šventasias mišes jungsimės tik per atstumą, pasinaudodami televiziją, internetu. Nelengvas laikas. Žinau, kiek daug yra nerimo, nežinios. Bet tuo labiau mums reikia Velykų. Mums reikia, kad Jėzus paimtų ir vestų mus per visus sunkumus. Ir jis tą gali padaryti. Jisai ne tik tai perveda per raudonąją jūrą, bet per visas pandemijų jūras. Mes galim kreiptis į jį, prašydami šviesos, vilties, jis mūsų užganytojas. Ir tada reiškia, kad galim prašyti taip pat ir mūsų kūno sveikatos. Bet jis duoda daug daugiau, duoda tą gyvenimą, kuris niekada nesibaigia. Todėl junkimės, bent tokiu būdu, koks dabar įmanomas, į velyknakčio pamaldas. Matykim tą šviesą, kuris spinduliuoja Velykų žvakę. Klausykimės švento rašto, pasakojančio, kad Dievas vedė per įvairiausius istorijos momentus. Labai sunkius, labai tamsius, turbūt daug baisesnius negu dabartiniai. Ir lydėjo, mes turim nuostabią progą švęst šį prisikėlimą giliai širdyje, išgyvendami ir vienydamiesi su Jėzumi. Tai jau sveikindamas su priartėjusiam Velykų šventėm, linkiu, kad Jėzus būtų arti, o mes turėtume vieni kitiem daug atidumų, daug kantrybės ir daug meilės.